Labas vakaras jūsų ekranuose Kėdainių krašto televizija. Kaip ir kiekvieną darbo dieną su jumis krašto naujienos. Aš Indrė Dambrauskienė dabar supažindinsiu, ką matysite laidoje. Likite kartu. Rajone sparčiai daugėja peršalusių žmonių bei gripo atvejų. Padidėjo neapmokestinamasis pajamų dydis. Apdovanoti gražiausiai šventėms pasipuošia kraštiečiai. Išėtoje gyvenančios močiutės pagalbos prašymą atsiliepė geradaris iš Kėdainių. Kraštiečiai aktyviai naudojasi galimybę nemokamai sportuoti. Ir pabaigai Baltijos krepšinio lygoje įspūdinga Nevėžio pergalė. Peršalimo ligų ir gripo atvejų rajone išaugo ko ne dvigubai. Medikai prognozuoja, kad susirgimų dar padaugės. Pirmąją šių metų savaitę Kėdainių rajone užfiksuoti 24 gripo atvejai. Susirgo vienas vaikas ir 23 suaugusieji. Taip pat žymiai šoktelėjo sergamumas ūminėmis viršutinių kvėpavimo takų infekcijomis. Nuo 44 iki 75 atvejų 10 tūkstančių gyventojų. Medikai prognozuoja, kad vaikams po žiemos atostogų sugrįžus į ugdymo įstaigas, sergamumas peršalimo ligomis ir gripu dar labiau išaugs. Ir ragina nepamiršti saugumo priemonių. Ypač jų turėtų imtis mokyklos ir darželiai, kuriuose ligos plinta sparčiausiai. Rekomenduojama ugdymo įstaigoms sustiprinti tiek valymo režimą. Čia jau yra valomos ne tik grindis ir drėgnų būdu, tačiau ir dažnai liečiami paviršiai, rankenos, turėklai, taip pat ir kranai. Taip pat būtina užtikrinti, kad vaikai turėtų galimybę dažnai nusiplauti rankas, kad būtų ir šiltas vanduo, ir muilas, ir popieriniai rankšluosčiai. Labai sveikintinas dalykas yra patalpų vėdinimas. Labai svarbu atkreipti dėmesį, kad vaikai žinotų, kaip reikia tinkamai elgtis. Kad jie turėtų su savimi tiek nosinaičių popierinių, taip pat žinotų, kad jeigu jau taip nutiko, kad neturim nosinaitės, kad čiaudyt dėrėtų į savo rankovės linkį, taip pat žinotų, kad rankų plovimas tai yra labai puikiai priemonė, kuri gali apsaugoti juos būtent nuo visų viršutinių kvepavimo takų infekcijų. O tėveliam reikėtų nepamiršti, kad sergančio vaiko visgi nederėtų leisti į ugdymo įstaigą ir taip pasistengti ir dėl savo vaiko sveikatos, ir dėl aplinkinio. Medikai pastebi, kad žmonės dažnai gripą supainioja su peršalimo ligomis. Kaip atskirti gripą? Gripas ūmi liga. Jinai pasireiškia staiga. Jeigu mes ryte dar jautėmės pakankamai gerai, tai dažniausiai ar po pietą, ar net į pavakarę žmogus labai konkrečiai gali vardinti netgi laiką, kada jis pasijuto blogai. Pirmasis tai būtų arba staigus galvos skausmas ir temperatūros pakilimas, o tik vėliau prasideda jau visi kiti požymiai. Raumenų skausmas, silpnumas bendras. Paprastai nebūna čiaudulio. Čiaudulys labiau būdingas ir kosulys ligos pradžioje, būtent viršutinių kvėpavimo takų infekcijom, bet ne gripui. Ir ta savijauta tada jau prastėja palaipsniui. Tokie būtų skirtumai. Gripas gali pasireikšti ir labai lengvomis formomis, kai jaučiam va tokį bendrą silpnumą be kažkokių tai ryškių požymių. Ir dažnai ypač suaugusiai tokius požymius stengiasi pravaikščioti. Tiek dirbdami, tiek užsimdami savo kitą kasdienę veiklą ir pas gydytojus tuomet dažniausiai atvyksta jau su gripo komplikacijomis. Gripo komplikacijos gali būti labai pavojingos, neretai pasitaiko net mirties atvejų. Dauguma gyventojų nuo sausio mokės mažesnį pajamų mokestį. Minimalią algą gaunančiųjų piniginę šiek tiek papilnės. Kauno apskrities valstybinė mokesčių inspekcija informuoja, kad priimtomis gyventojų pajamų mokesčio įstatymo pataisomis nuspręsta uždirbantiems minimalią algą neapmokestinamą į pajamų dydį nuo šių metų sausio didinti iki 310 eurų. Buvo 200 eurų. Tai reiškia, kad minimalią algą gaunantis gyventojai nuo sausio mokės 18 eurų mažesnį pajamų mokestį. Gyventojams, kurių mėnesio su darbo santykiai susijusios pajamos bus nedidesnės kaip mėnesio minimali alga, tai yra 380 eurų, taikomas 310 eurų mėnesio neapmokestinamas pajamų dydis. Kitiems gyventojams, išskyrus riboto darbingumo asmenis, mėnesio neapmokestinamas pajamų dydis nuo 2017 m. sausio 1-osios apskaičiuojamas pagal pakeistą mėnesio neapmokestinamo pajamų dydžio formulę. Didėjant atlyginimui, neapmokestinamas pajamų dydis mažėja. Pavyzdžiui, nuo sausio uždirbantieji 500 eurų mokės 15 eurų mažesnį pajamų mokestį. Uždirbantieji 600 eurų į rankas gaus apie 13 eurų daugiau.
Kai su darbo santykiai susijusios pajamos sieks 1000 eurų per mėnesį ir didesnės, pajamų mokestis skaičiuojamas nuo visos pajamų sumos. Mėnesio neapmokestinamas pajamų dydis netaikomas. Riboto darbingumo asmenims neapmokestinamas pajamų dydis padidintas 110 eurų. Nuo šiol vaikus auginantiems tėvams mėnesio papildomas neapmokestinamas pajamų dydis padidintas nuo 120 iki 200 eurų už kiekvieną vaiką. Metų eigoje papildomas neapmokestinamas pajamų dydis vaikus kartu auginantiems tėvams įtėviams yra taikomas per pusę. Vadinasi, kiekvienam iš tėvų įtėvių 2017 metais taikytina pusę papildomo neapmokestinamo pajamų dydžio dalis yra 100 eurų. Pasibaigus metams tėvai įtėviai gali dalintis papildomą neapmokestinamą pajamų dydį jiems patogių santykių, užpildant pajamų deklaraciją. Dėl papildomo neapmokestinamo pajamų dydžio pokyčio auginantys vaikus mažiau mokės pajamų mokesčio. Pavyzdžiui, šeimos auginančios vieną vaiką mokės 12 eurų mažiau, du vaikus 24 eurais mažesnį pajamų mokestį. Vakar paskelbti ir apdovanoti konkurso gražiausiai papuoštas pastatas nugalėtojai, pasakoja Danguolė Barauskienė. Kėdainių rajono savivaldybės tarybos posėdžių salėje buvo apdovanoti konkurso gražiausiai papuoštas pastatas nugalėtojai. Vertinimo komisijai, lankančiai seniūnijas, teko nelengvas uždavinys išrinkti gražiausiai papuoštus namus ir darbo vietas, nes jų vis daugėja, o žmonės nestokoja išradingumo. Komanda, būrių, galvojom, kaip įdomiau ir gražiau pasipuošti. Užmanymai šiemet buvo truputį kitokie, bet kažkaip pagavo šitą mintis, kai pamatėm galimybės šito papuošimo ir pamatėm, kad tai ne vienkartinis dalykas ir nutarėm šį metą taip pasipuošti. Individualius namus puošiantis savininkai sakė, tai darantis pirmiausia dėl savęs. Nu, aš kiekvienais metais puošiu. Kiekvienais metais jokių idėjų man niekas nepasiūlo, aš viską pati galvoju. Ar ieškote kokio nors naujovių kiekvienais metais? Jo, kiekvienais metais ten viską kitą. Tobulinu. Kažkaip pačiam šventiškiau gaunasi, kad papuoštas kiemas būna vis tiek. Ta šventė tokia šventiškesnė gaunasi. Tiek sau, tiek vaikai su draugais suvažiuoja vis tiek. Kažkoks tai būna toks pakilimas kitoks. Ta šventė kitai švenčiasi, kada papuoštas kiemas. Konkurso gražiausiai papuoštas pastatas nugalėtojais tapo ir buvo apdovanoti padėkomis bei gėlėmis kaimiškose seniūnijose. Vitalija Nemanytė iš Gelnų kaimo Pelėdnagių seniūnijos, bendrovė Riterna iš Josvainių, Stasiai ir Algimantas Kižauskai iš Dotnuvos seniūnijos Siponių kaimo, Truskavos seniūnija. Gražiausiai papuoštų daugiabučių namų buvo pripažintas Ruokio 7 namas, esantis Akademijos miestelyje. Miesto pastatų grupėje buvo apdovanota Šviesioji gimnazija, bendrovė Linėja Transport, Ineta ir Rimas Gedraičiai išėtos 90 namo bei Lietuvos agrarinių ir miškų mokslo centro filialo Žemdirbystės institutas. Išėtoje gyvenančios močiutės pagalbos prašymą atsiliepė geradaris iš Kėdainių. Močiutė pagaliau turės veikiantį televizorių. Prieš keletą dienų rodėme reportažą apie Šėtoje sunkiai gyvenančią, garbaus amžiaus sulaukusią, daug gyvenimo išbandymų atlaikiusią Marijoną Minkštimienę. Moteris mums vardijo daugybę bėdų, viena jų sugedęs ir neveikiantis televizorius. Tuomet moteris kreipėsi į geros valios žmonės, prašydama pagalbos. O gerų žmonių Kėdainiuose tikrai yra. Į mus kreipėsi net keletas žmonių. Iškart po žinių pasipylė geradarių skambučiai. Kėdainių krašto televizijos žiūrovai nelipo abejingi močiutės bėdai. Jie padovanojo jai televizorių, taigi nešame jį močiutei. Televizorių padovanojęs Kėdainių miesto gyventojas Arūnas Kuprys savo poilgių per daug nesididžiuoja. Vyras sako, kad gerus darbus daryti yra gera. Tai Arūnai, kaip čia nusprendė dabar padovanotą televizorių? Nu, pažiūrėjau laidą, kažkaip pagalėjau žmogaus, nu, ir nusprendžiau padovanoti. Kaip sakant, reikia žmogų televizoriaus, nu, vas mane atliekams lyka. Nu, ir taip nusprendžiau padovanoti. Tai geras žmogus esat? Na, ką, žinau, gal geras. Ponia Marijona labai džiaugiasi geradario Arūno dovana. Dabar moteriai nebeteks liūdėti vienai, bent galės žinias pažiūrėti per televizorių. Prasidėjo visuomenės sveikatos biuro organizuojamos nemokamos vandens aerobikos treniruotės. Apie tai Akvilė Kupčinskaitė.
Vilainių rekreacijos ir sporto pramogų komplekso plaukimo baseine pirmosios vandens aerobikos mankštos entuziastės. Užsiemimus nemokamai organizuoja rajono savivaldybės visuomenės sveikatos biuras. Treniruotes vedanti įstaigos specialistė sako, kad mankštindamiesi vandenyje tausojame savo sąnarius bei stuburą. Neišvengiamai treniruojame ne po vieną raumenį, o raumenų poras. Atliekant pratimus, vandens srovės masažuoja kūną, o tai gerina žarnyno peristaltiką. Specialistė pateikia ir naujausias įžvalgas apie judėjimo naudą. Gerėja tiesiog ir konkurencijos jausmas, nes mūsų gyvenime darbe jis reikalingas ir tas konkurencijos jausmas, būnant aktyviems, jis tampat toks sveikas. Mes fiziškai tobulėjame, dvasiškai tobulėjame, socialinė mūsų tiesiog aplinka plečiasi ir tiesiog mes gyvenam kokybišką gyvenimą. Tai mano asmeniškai kaip visuomenės sveikatos specialistės darbas ir tikslas ir yra toks, kad žmonės gyventų tą gyvenimą kokybišką, kad jie jaustųsi laimingi, besijausdami laimingi galės ir darbus gerus laimę suteikiančius atlikti. Mes lankėme pilatėse pas tą pačią Simoną. Mes susirašėm čia jau anksčiau, nors nemokam plaukti, bet vis tiek norim. Vandens aerobikos treniruotes lankyti pradėjusi kraštietė atskleidė fiziniam aktyvumui laiko skirianti ir savarankiškai. Šiaurietiškom lazdom einu kiekvieną rytą į stadioną. Manote, kad judėjimas iš tikrųjų duoda naudos sveikatai? Žinoma, duoda tikrai. Tikrai reikia judėti. Vyresniam amžiui tai tikrai reikia judėti, o nesėdėti. O ką manote apie tai, kad tokias treniruotės įvairios ir baseine, ir pilatesas yra nemokamos? Nu, čia jau labai gerai, labai tikrai didelė paspirtis, jeigu reikėtų mokėti pensininkam ypač, tai jau tiek nelankytume. Jau reiktų galvoti, kur eit, kur neit. O dabar tai kur įmanoma visur einam. Vandens aerobikos užsiemimus lanko 80 kraštiečių. Treniruotės vyks 4 mėnesius. Na ir pabaigai sporto naujienos. Baltijos krepšinio lygoje įspūdinga Nevėžio pergalė. Kėdainių ekipa nepasigailėjo svečių iš Kazachstano. Vakar Kėdainių Nevėžis Baltijos krepšinio lygos Triobet DBL čempionato mače rezultatu 103-73 sutriuškino svečius iš Kazachstano. Atirau Barsi krepšininkus. Pauliaus Juodžio auklėtiniai jau pirmąjį kėlinį užbaigė pirmaudami 9 taškų skirtumų. Po antrojo ketvirčio komandą skiria jau nebepadorus 30 taškų skirtumas – 61-33. Trečiajame kėlinyje kėdainiečiai įgijo rekordinę 37 taškų persvarą. Vėliau svečiai šiek tiek susijėmė ir sušvelnino deficitą iki 30 taškų. Net 7 Kėdainių ekipo žaidėjai pelnė 10 ir daugiau taškų. Rezultatyviausiai Nevėžio gretose žaidė ekipos legionierius Toni Prostranas, vėl pajutė savo žaidimą. Jo sąskaitoje ne tik 16 taškų, bet ir 10 rezultatyvių perdavimų. Ar jau sugrįžti į sezono pradžioje turėtą gerąją formą? Tikiuosi, pagaliau ir vėl pajutau savo metimą. Sezono pradžia buvo netgi labai gera, bet visas sezonas varginantis ir įtemptas. Pavargau, pramečiau kelis svarbius metimus Lietuvos krepšinio lygoje ir praradau pasitikėjimą savimi. Tikiuosi, kad tai jau praeitis. O štai Nevėžio komandos strategas savo auklėtiniams turėjo priekaištų. Mes iš tikrųjų gerbiam ir vertinam visus varžovus. Mes turim savo žaidybinį planą, savo žaidybinį braižą ir stengiamės laikytis jo. Pirmus du kėlinius šiandien laikėmės. Trečią, ketvirtą nesilaikėm, kuo aš esu labai nepatenkintas iš tikrųjų, tai yra kur tobulėti. Tai buvo 7 Kėdainių Nevėžio pergalė šiame Baltijos krepšinio lygos sezone. Na, sausio 14 dieną Kėdainių Nevėžis rungtynėmis su Alytaus Dzūkija namų aikštėje pradės trečiąjį tet-a-tet kazino LKL čempionato varžybų ratą. Mačo pradžia 16 valandą. Tai ir viskas, ką šį vakarą norėjome jums parodyti. Likite su mūsų kanalu, šilto jums vakaro. Sudie.